Taigi, sveiki, jūs nusiršinė, Hebera, mes esam prie žaidimo pavadinimo Cooking Simulator. Čia yra gamybos simuliatorius, maisto gamybos simuliatorius. Hebera, įdomus faktas, kad aš realiai girnai gyvenime ką pagamint moku, tai geriausiai atveju su muštinius ir dar tai krivai atpjaunant dešros. Edvis mokintis gamint maistą. Na, Hebera, žinokite, ir mes dabar esam restorane, kuriame nėra darbuotojų ir mums reikia, na, pakelti reitingus ir mes esam tikriausiai paskutinis šefas šitoj virtuvėj. Ir ar nori pirmo tutorial? Taip, aš noriu tutorialo. Sveiki, aš esu vadybininkė. Kadangi čia pirmo jūsų diena, aš jums parodysiu, kaip viskas veikia. Prieš pradedant, yra pora dalykų, kuriuos reikia žinoti, jeigu pasiklysime kažkur tai. Paskutinis savininkas paliko šitą vietą prastoj situacijoje. Pasiimk telefoną, reikia paskambinti profesionalams. Ir eik, pažymėta vieta, bet aš matau, mūsų yra kažkokia tai viryklė, kuri tokia, Okay, man reikia paskambinti. Paimam telefoną, okay, einam važiuoti vietą, mes turim susirasti numerį. O, mes galim pasausti sutvarkyti repair ir atskaičiau mum pinigų. Sako, stengiais nebankrutuoti, kadangi beveik viskas virtuvėje kainuoja pinigus. Dabar taisys minutę 20 sekundžių. Ir mum labiausiai reikia sutvarkyti šitą dar, reikia sutvarkyti. Mes priedam su telefonu ir paskambinam, turim paskambinti tikriausiai numeriu. Hebra, aš galiu rinktis, kam noriu skambinti, pavyzdžiui, šitos padarys per 5 sekundės už 200 pinigo, šitos padarys per, na, daug ilgiau per, bet už 5 pinigo. Tikriausiai būtų šitas. Aš padarysiu tokį pigesnį variantą, turim padaryti šitą, ir turim padaryti dar šitą. Padėk telefoną, sako, tau jau nebereikės. Gerai, man reikia dabar eiti iki čia. Browse shop, okay. Ir ką mes turim blenderį už 250 pinigų. Spaudžiam pirkti. Turiu blenderį. Ir padėk blenderį. O, jis veikia. O, mūsų viryklė veikia. Reikia padėti blenderį, sako, gali nešti tik vieną daiktą. Tai mes blenderį galim padėti čia. Sako, bus žymiai patogiau paimti dėžę. Tiesiog paimam dėžę, tikriausiai. Visą dėžę. Kadangi dėžė yra patogiau nešioti negu po vieną daiktą, mes tiesiog padėsim dėžę čia. Naudok šitą parduotuvę, kad pirkti įrangą mūsų restoranui, šitai tikrų virtuvėj. Ir reikia nupirkti, wow, daug reikia nupirkti. Reikia nupirkti visus šitus realiai. Bye. O, gaunam bliūdą. Čia net ne bliūdas, šitas tas koks tai. Padėklas šį yra. Čia yra bliūdas. O dabar nusipirkam kažkaip bliūdą. Reikia dar vieno jo. Pinigai tai žinokit krenta. Gerai, reikia keptuvės dar. Keptuvę galim padėti, bet... O, wow, vos realiai nenumečiau keptuvės kažkur, dabar mes ten toliau. Man atrodo, aš jau galiu numesti iš tiesų. Peilis, man reikia peilio. Kokia virtuvė neturi peilio jau? Neturim receptų. Eik, sako, eik prie laptopo. Einam paieškoti receptų. Ir nusipirk receptą keptą žuviai. Žuvis kepta. Ir dargi, ką sako, nusipirksim dar šitą. Dar nusipirksim pomidorų sriubos. Užteks kol kas. Reikia prieskonių. Einam į šitą. Perkam prieskonių druskos. Na, druskos galim nusipirkti. O, gaunam iš kartokį... Da normaliai druskos, kaip už 2 eurus tikriausiai. O, reikia dar prieskonių pirkti. Okei, okay, reikia pirkti šitų pipirų, kažkokių juodų reikia pirkti. Prieskonių, tiesiog daug prieskonių reikia. Reikia porą, sako, skysčių. Tai man reikia tikriausiai visus trištus paimti. Nupirkau visus dalykus, nupirkau, man atrodo. Tai jinai nori tą žuvį padaryti, kurią aš nusipirkau receptą. Sako, kažkas užsakė žuvį. Sako, suraskim, oh my gosh, čia Gordonas Ramzis, man atrodo, buvo. Sako, atsidarom šitą, randam žuvį. Turim žuvį, 200 gramų. Okei. Okay. Padėk šitą žuvį ant lentutės pjaustyti, okei. Okay. Padėdam ant lentutės. Reikia mums duoti juodųjų pipirų, kurie yra juodieji pipirai. Aha, čia yra juodieji pipirai. Okei, okay, mums reikia 5 gramus uždėti šitų juodųjų pipirų. Oho, o kiek čia, kiek taip... 1, 2, 3, 4, 5. Okei, okay. Žinokit, čia visgi yra žymiai netgi sunkiau, negu aš sugalvojau. Ir aš per mažai visgi daviau. Dar tikriausiai reikia daugiau. Dabar gerai. Reikia dar šitų uždėti 5 gramus ant žuvies. Kartais nepasitaiko toks vaizdas, ta prasme, atrodo, uždedu 5, bet tiesiog kad patenka ant lentutės, bet ne ant žuvies. Dėl tai yra tikrai krapai. Čia yra tikrai krapai. Žuvis su džiumtais krapais. Aba, uždėjom, okei. Okay. Žuvį ir padėk jį ant kepimo šito daikto. Okei, okay, turėsim iškepti dabar žuvį. Įdėkime dabar ją į, sako, į krosnelę įdėkime. Atidarom. Ir tikriausiai... Okei, okay, padėkim konteinerį. Dabar turim uždaryti ir paleisti ją. O, nes tą paleidau. Gerai, va, dabar pingiu gerą. Mes dabar ją kepam. Nusipirk, sako, vieną citriną. Vieną citriną nusipirkti mums reikia. Vieną citriną, perkam citriną. Okei, okay. Padėk citriną ant pjaustamų lentudės. Padedam citriną. Turim ją perpėti į 4 dalis. Oh my gosh, ir man atrodo, tai bus žymiai sunkiau. Okei. Okay. Jos, aišku, labai nelygios, aišku, tos 4 dalys, žinokit, bet aš nemaniau, kad aš galiu ant tiek tiksliai įpjauti. Oh my gosh. Kaip ten tau sekasi, žuvytė? Jau iškepiai? A, tikriausiai dar neiškepė. Dar kepam. Ai, matau, turėsim daryti va taip, va turi būti citrinos gabaliukų. O, oh, aš visai netaip...
Au, aš visai netaip supjaušiu citriną. O, iškepė. Atsiprašau. Nusipirk lėkštę. Oh my god, aš ir nusipirkau lėkštę kažkodėl tai iš savo paties restorano. Ir įdėk jį į lėkštę. Ir man karšta. Gerai, turim daryti va šitaip va. Taip turim greit perdėti. Aha. Turim dar duoti 5 gramų šitų va dalykų. 1, 2, 3, 4. Aišku, čia ne viskas patenka ant jos, kas yra negerai. Na va, 5 gramai. Paimk visą lėkštę su juo, tik juos nepamesti. Turim dar paimti šitus va citrinų gabaliukus. Ir turim padėti šitaip, šitaip, šitaip ir šitaip. Turim paimti porą kažkų tai lapų dabar. Aha, šitas. Kiek mes jų turim paimti? 3. 3 lapai. Eikite į pažymėtą vietą ir padėkim mūsų, ir tikriausiai reikia save dish. Galim nufotkinti mūsų maistą realiai. Galim nusifotkinti, kaip atrodo mano žuvis realiai. Dabar pirmiausia turim ją padėti dar. Ir turim padėti. Ir ate. Gaunam daug. Įvykdžiau. Dabar įvykdžiau. Sako, čia yra viskas šiandienai. Rytoj atsidarysim tikram bizniui. Aš antrą lygą choose perk. Galim pasidaryti, kad galėčiau užnešiot karštus daiktus rankose. Aha. Dar padariau, kad biškį man daugiau arbat pinigų paliktų, ką dar galim čia pasidaryti. O, biškį bus pigesni mum produktai. O, ir kad dar tiesiog daugiau mokėtų mum tiesiog už mūsų apskritai maistų pagamintą antrą dną. Aš tikiuosi dabar pagaminti kažką labai savo unikalaus. Okei, pagaminkim šitą restoraną patį geriausiose mieste. Sako, mes galim pasiruošti realiai dienai, kad ir nėra užsakymų, galim šiaip pasiruošti. Aš pagalvoju, kad tau manęs dar reikės, aš turiu šiandieną čia. Gerai, pirmas užsakymas, hebra, turim užsakymą, mes turim pagaminti pickup big pot, turim pasimti didelį bliūdą, gaminsim kažką dabar valgyti. Didelį bliūdą turim įdėti mes, išplauti? Mes turim išplauti. Ai, ne, įpilti vandens, įpilti vandens. Kiek mes turime? Mes turime pilti litrą. Da beveik. O, litras. Gerai, litras. Įdėkim druskos. Įdėkim druskos į mūsų šitą bliūdą. Ir mano realiai laikas senka po truputuką, bet mes turim dėti 20 gramų druskos. 18, 19, o 20. 20 gramų. Turim nusipirkti dvi bulves. Turim pirkti dvi bulves. Kas perka dvi bulves? Man reikia laikyti šitą rankose realiai. Kai imu šitą. Įsidedam šitą ir įsidedam šitą. Ok, turim dvi bulves viduje. Reikia man nepadėti ją į pažymėtą vietą. Aha, turim padėti čia. Ir mes turim nupirkti filė. Pamiršau, kaip to žalis vadinasi. Lašiša, vainai vadinasi lašiša. Gerai, padėk lašišą ant čia. Ai, man reikėjo, bet to man reikėjo pajungti virti šitą. Mes turim dar paimti druskos, turim padaryti truputuką druskos. Iš to uždėti. Šitos 5 gramus. 2, 3, 4, 5. Va, 5 gramai. 5 gramai uždėta, dabar turim uždėti dar 5 gramus juodų pipirų, 2, 3, 4, 5. Aš žiūrėkite, koks aš šefas geras, oh my gosh. Ai va, keptuvę man reikia paimti keptuvę. Aha, padėk ją, kur yra pažymėta. Štai ten, tikrai. Kaip arklys pasakiau. Biški bulvės pajudėjo, bet nieko. Gerai, turim paleisti dabar mes šitą, tikriausiai. Nors ne, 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 pirmiau reikia įpilti aliejus, 10 ml. Ok, turim pilti 5, 12. Ah! Įdėk šitą filė, sako, įdėk į keptuvę. Ane? Ir turim pakepinti biškį. Kepinam. Biškį per daug aliejus įdėjau. Labai sunku aliejų, žinokit, yra įdėt. Vanduo jau verda, bulvės jau beveik išvirė. Oh my god, šiaip gaminti pasirodo, šiaip yra visai fun. Aš šiaip gyvenime nieko nesu gaminęs. Aš nesu kepęs su sumaišinius keptus. Čia, žinokit, daugiausiai, kiek aš esu padaręs realiai prie maisto apskritai. Reikia išjungti šitą jau. Reikia paimti lėkštę ir padėti iškart į lėkštę. Iškart į lėkštę įdėti reikia. Aha, dabar žuvis vis dar kepa. Vis dar kepa žuvis, okei. Beveik iškepė. Reik spečiulo, radau spečiulo. Reikia apversti ją, reikia versti ją, kol nesudegė. Aha, kaip dabar įdėti enter. Ai va. O, 60 sekundžių man reikia dabar čia kepti. Ar reikia, jėtus, palikau atdarą šaldytuvą, realiai nežinau kiek laiko. Okei, reikia išjungti dabar jau, reikia paimti lėkštę ir įdėsime nuo lėkštės šitą dalyką. Aha, ta žuvis vos ką tik neiškrito. Serve the dish. Galim įdėti ir duoti. Pagaminau patiekalą. 5 žvaigždučių patiekalą. Koks aš geras šefas, oh my god. Ir kas sumokėjo 60 eurų, man atrodo, kad čiaurai, už gabaliuką žuvies ir dvi bulvės. Gavom dar pomidorių sriubą. Davai, darom pomidorių sriubą. Gerai, man reikės bliūdo, bet reikia žiūrėti, kad jis yra tuščias. Man reikia išpilti. Ai, va šitaip reikia išpilti man.
Man atrodo, išpyliu. Man reikia įpilti 700 ml šito vadaikto. Okei, įpilsim 700 ml, kaip ir sako čefas, klausau. O, beveik. Dabar padaryk, kaip sako receptas. Turim įdėti 12 gramų druskos į šitą daiktą. 13 įdėjau. Nu, nieko tokio. Nieko tokio. 13 įdėjau, 13 irgi bus skanu. Čia gino gramų, daugiau čia nieko. Okei, dabar tai tikrai 12 įdėjau. Ir dabar reikia įdėti 6 gramus biški šito vadaikto. Man atrodo, kad čia yra pomidorus. Čia gal net... Ajo, čia yra pomidorus, turbūt iš tiesų. Įdėk 8 pomidorus. Tai man reikia nusipirkti... Mačiau, čia yra pomidorų. Man reikia... reikia mumių... Aš žinau, ką aš padarysiu, padarysiu kitaip. Pasimsim šitą lėkštę. Turiu šitą lentelę pjaustimo pasimsim. Ir nusipirksim taip. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kad man čia nereikėtų po vieną lakstyt. O dabar galiu tiesiog įdėti. Pridenk. Gerai. Biškiai ant grindų. Nieko tokio. Čia bus grindų. Vienas. Du. Gerai, čia bus biškiai su grindim, bet tikėkime, kad mūsų grindys švarios. Šiaip aš galėjau tiesiog galėjau nupirkti šitą daiktą. Galėjau pomidorų, bet. Įdėk vieną svogūną, sako. Vieną svogūną. Įdėsim visą svogūną, taip pat tiesiog įdėti. Net nepapjausti, okei. Turim paimti visą šitą dabar puodą ir įdėti, kur yra parodyta, bet to reikia paimti keptuvę nuo čia mum. Ir turim kepti, bet net supjaustyti nereikėjo. O ką daryti, kai pomidorai iškeps gana greičiau negu pats marmalas tas, ką man tada daryti, namiausiai, kokio nors šaukšto, gal reikės maišyti galbūt kokio. Gerai, ir jau iškepė realiai pomidorai. Gerai, sako, išjung šitą ir pamaišyk, o su ko, kokį šaukštą mes turim, galim paimti šitą realiai daiktą, kadangi why not. Ne! Ne! Gerai, pomidoras. Tai su kuo man pamaišyt, povelį? Duok šaukštą tu man, proto, bo. Iš kur aš šaukštą turiu paraut, su kuo man maišyt? Ai, blend, man blenderio reikėjo. Man taip reikėjo padaryt. Dar vis dar prašo sublendint. Gerai, man liko tik valandą, sako, paskubėk, sriubos nori. Mes turim padaryti kitą puodą sriubos, kadangi... realiai man siurba biški su nepavyko. Turim pilti dabar dar kartelį čia. 700 turi būti mililitrų. Palauk, čia kažkas negerai. 800, nu gerai. Pusė velnio. Vėluoju. Atsiprašau, įvyko nelaimė. Įdomu, kažkas išvalys ar neišvalys realiai. Jau, čia kaip ir terlinau, žiūrėkit. Nu dar liko pusė kept šito dalyko. Nu, čia veikia konteineriai ar neveikia konteineriai? O, čia veikia konteineriai. Iš tiesų galiu išmest. Gerai, išvirė. Dabar reikia kažkokiu būdu sumaišyti juos. Okei. Okay. Įsibėga biški į šoną. Okei. Okay. Kiek čia mėliko? Man atrodo, bus gerai. Na, viską ir supyliau. Nu gerai, tarkim. Dabar mes turim viską išmaišyti. Kur aš tą blenderį padėjau, prakeiktą? Perkam kitą blenderį. Nusipirkau kitą blenderį, kadangi aš nesimu, kur aš blenderį padėjau. Nu va, sumaišysim visą šitą siurbą. Man atrodo, man reikia dar pavirt biški. Okei, okay, pavirėm biški. Turim paimti tą blenderį. Dar biškį pamaišyti turim. Atšaukė mano užsakymą. Bet kuriuo atveju aš nesuprantu, ko jis žmonės nori. Blend everything together. Aš viską jau sublendinau. Ai, aš vieno pomidoro neįdėjau. Va, kur buvo problema. Net nemačiau, kad ten pomidoras realiai gulėjo. Tikriausiai dėl to jis buvo nepatenkintas. Aha, dabar reikia greitnėlės įpilti rašo truputuką. Ryškiai per daug įdėjau. Reikia paimti lėkštę. Kur yra lėkštė? Man reikia paimti tą lėkštę, sako. Ir įpilti. Gerai, man dabar reikia paimti šitą dalyką ir įpilti į lėkštę. Labai atsargiai turime įpilti į lėkštę. Kiek mes turime įpilti, man labai įdomu. Gerai, dabar mes ją pateiksim, kadangi why not, va pateikiam žmogui, kuris išėjo. To žmogaus net nebėra ir aš pateikiu ją vis tiek. Gerai, hebra, žinokit, manau, man žinokit, užteks šiandien gamint maisto. Žinokit, tikrai manau, man užteks. Galim tą sriubą tai padėti ir man reikia tau ją paduoti. Va. Aš išsiunčiau pomidorų sriubą vietoj žuvies. Kaip ir aš sakyt, bet kuriuo atveju čia buvo tikrai viskas ir supratom tiek, kad aš esu prastas šefas. Ką padarysi? Na, kaip ir aš sakyt, bet kuriuo atveju čia buvo viskas. Taigi, žinokit, tikiuosi jums patiko, žiūrėk, kaip aš gaminu. Aš tokį vaizdį nemoku, net realybėj dar baisiau, žinokit. Tikrai, žinokit, šiam kartui buvo kaip ir viskas. Taigi, žinokit, ačiū žiūrėt. Nu, dis ir viso gero.